Gerą beveik šventinį šeštadienio vakarą jum visiems. Mes kartu su Krekenavos kaino besimėsos sveikiname su jumis iš Avia Solutions Group arenos. Ataka kol kas balansuoja ties klaidos riba ir įbaigėsi taikliu Gedimino Oreliko. Kairė rankio kistata, Sirvydis prieš Kariniauską. Ručka gražiai keičia prasiveržimus. Krepšinio istorijoje. Jie dabar stebi, kaip jų komanda bando gintis nuo šio greito išpolio, kurios smaigalyje atsidūręs Deividas. Svečiams iš Panevėžio. Kariniausko geras perdamas Mekogulu baudos aikštelėje. Tęsia. Bičkausko du prieš du su Maldūnu. Slavinskas skersai aikštės ir Vydžiui. Pagavimas, metimas, tinklelio dugnas. Seven bet lietkabrės. Birčevičių nepasimoga. Birčevičių ant klaidinančių judesio. Bet vėl pasiseka dabar Vilkams. Žemaitis jau. Beručka atkovoja kamuolį ir gauna bloką nuo Deivido Sirvydžio. Bet ką daro Sirvydis? Kiša kamuolį pro nugarą, kur krūva žaidėjų. Ir Beručkas bausmė. Žemiau negu Džordžio Gagičius. Aurelikas Birčevičiui iš toli dar kartą taikliai metas Stefanas Birčevičius. Popovičius apibėga Džordžio Gagičių, palieka jį. Jie prieš paskutinę vietą, jie užima lygoje pagal dvitaškių taiklumą. Kariniauskas šį kartą įveikia. Leliavičiaus gynybą. Balais Kristupas Žemaitis kol kas su nuliu šį vakarą. Sirvydis iš tolis meigia dar vieną tritaškį. Dabar Deivido Sirvydžio rankose kamulys. Sirvydis prieš Eigirdą Žukauską labai sudėtingas. Ir jo prasiveržimas arčiau krepšio. Perdavimas Mekogulu sugraibo kamulį ir pelno sudėtingus taškus. Bičkauskis lieka prieš Vitalijų Kozį. Bičkauskis po driblingo iš toli. Dovio Bičkauskio pirmieji. Kariniauskas Kozijui, Kozijas Taylorui. Tayloras šįsigi nesiveržia, meta pats ir meta taikliai. Fantastiškas. Bičkauskis turi erdvės. Ir pataiko dar vieną tritaškį. Karmanas. Įkusėja trečiasis kelių daugas. Kiek gavo Slavinską. Dabar tas žaidimas jau tikrai palankesnis. Vilniaus Wolves Mekogulu. Joks šuolis. Rezultatas lygus. Deividas Sirvydis iš toli. Ilgos pertraukos. Jūs užtvara Bičkauskis. Neranda būdų įkišti kamuolį Popovičiui. Slavinskas veržiasi. Tai yra. Išties įdomus epizodas. Čia Kristupas Žemaitis. Metimu iš kairio kampo. Sugavo Maldūnų. Orelikas gauna bloką nuo Treišono Tormano, kaip išsaugojo kamuolį. Kariniauskas iš aikštės vidurio, pataiko į lanką ir aidinti sirena skelbia Panevėžio 7bet lietkabelio antrąją sezono pergalę prieš Vilniaus Wolves.